ankstesnėje dalyje. Kas čia tave jau taip ir ypatingo? Germano tu negausi, aišku. Ruta smogė Germanui pirmą pavojingą smūgį. Kas čia dabar? Kažkas pradėjo pilti šūdantų nesmūgį. Tėvas testamente jam paruošė nemalonę staigmeną. Visas kilnojimas ir nekilnojimas turtas lygiomis dalimis skiriamas mano žmonai Eugenijai Kaunieckienei, bei vaikams Brigitai Kupliauskinei ir Robertui Kauneckui. Ar caras išsilaikys sostę? Ar išsaugosi mano meilę, likti medžiai vasario šekšna? Ar išdrįsi, kaip jie pražydėti, kai žvaigždės nuo šalčio virpės? Ar išsaugosi mano meilę, likti medžiai vasario šekšna? Ar išdrįsi, kaip jie pražydėti, kai žvaigždės nuo šalčio virpės? Tu pats vairuosi? Taip. Tai aš čia sėdu. Tu niekur nesėdi, tu lėgi čia. O, nesupratau, tai ką man daryt? Nieko, lyg čia. Viskas. Tomai, kam tu jį paleidai? Tu bent jau šilto maisto kartais pavalgai. Manimi nesirūpink. Pati ir valgiai šiandien. Tiesą sakant, ruošiausi. Ką reiškia, ruošiausi? Ne, tiesiog Mindaugas pakvietė pietų. Aš sutikau, paskui labai pasigailėjau. Kodėl? Nešvarus jis žmogus. Vien jau tai, kad kalba Germanui, kaip aš jam nepatinku, paskui kviečia, dovanoja gėles, kalba apie jausmus. Nežinau, aš jo nepažįstu. Aš irgi nepažįstu. Ar jis yra ta geroja velė, ar jis yra Germano žmogus, kuris renka informaciją ir tiesiog mergišiu susilažinę su draugu. Nežinau. Turi brolių? Ne, tik seserų. O. Seseris irgi blogis. Dar gal net blogesnis nei broliai. Nežinau, man viskas gerai. Man irgi gerai. Bet man jų nei vieno nereikia. Negali būti, kad nieko nereikia. Vis tiek kažko reikia. Jo. Reikia. Ir jį yra. Tai ko tu čia sėdi? Ko pas ją nevažiuoja? Ne viskas taip paprasta, supranti. Ne, nesuprantu. Nu, tai ir nesuprasi. Visos jos vienodos. Nieko nau. Nei velnio tu nesupranti. Padėk čia. Tu jos visai nepažįsti. Iš vis geriau patylėk. Tavo darbas pilstyti, o ne plepėti nesąmonės. Ne, nepaprasta moteris. Tokios moteris pasitaiko tik kartą per gyvenimą.
Nepyk ant jo. Sunku jam. Tas testamentas buvo kaip perkūnas iš giedro dangaus. O jum? Ir man. Tai kaip suprantu, mes su Germanu likom be nieko. Visų pirma, jis turi tave. Turi savo šeimą. Be to, Germanas puikiai, kaip prezidentas, tvarkosi savo firmoje. Kasgi kitas galėtų jį pakeisti? Tu tik nesijaudink. Aš nesijaudinu, man jo tiesiog gaila. Juk nei Brigita, nei Robertas nieko nedarė. Vienintelis Germanas dėl firmos kažką darė. Darė, daro ir darys. Robertai. Robertai. Kas? Kelkis. Oi, o kiek valandų? Koks skirtumas, kiek valandų reikia pakalbėti? Kava į lovą. Oi, apie ką tu nori kalbėti? Apie mūsų akcijas. Imk. Aš tai galvoju, kad tėvas norėjo taip Germaną pamokyti. Jam ir pasisekė. O dabar viską kaip apsvarstys Germanas, užrašysim tas akcijas jam atgal. Robki, tu ką durnas? Taigi tu milijonierius, gali daryti, ką nori. Bet sutik, Germanas visai gerai tvarkys įmonėje. Labai gerai. Ir kontrabandą gerai vežė, ir su tėvu susitvarkė labai gerai. Aš nenustepčiau, jeigu jisai užsakė, kad tėvą pašautų. Brigita, kaip tu gali? Ai, nu gerai, gerai, gal ir perlinkiu. Bet faktas tame, kad mes turim puikią galimybę sustabdyti nelegalią Germano veiklą. Taigi tu niekada tam nepritardavai. Robki. Nepritardavau. Tai va, aš viską apgalvojau. Tu ką, tu išprūdėjai? Visai ne. Jeigu mes nepakeisim nieko, tai taip ir liks. Pasirašyk. Nežinau, nežinau. Kažkaip man čia nelabai. O tai kaip Germanas? Robke, jeigu mes Germano iš to liūno neištrauksim, tai taip ir liks, ar tu supranti? Pasirašyk. Taigi tu akcininkas, tavo parašu reikia. Rašykis. Robke. Pasirašė? Taip, varom į ofisą. Aš visada sakiau, kad jis yra skystas. Dabar tai bus. Labas, Leonai. Nesutrukdysiu? Žinoma, kad ne. Išvažiuoji? Kodėl? Žinai, kad aš pagalvojau, kad mano misija kaip ir baigta. Aplakiau mamą, palaidau brolį. Tik tai gaila, kad tau nieko negaliu padėti. Alfredas prieš pat mirtį netikėtai pakeitė testamentą. Ir Germanui nepaliko ne cento. Nu ką aš jam galiu? Nebent rusiškų rublių duot. Kalbu ne apie pinigus. O apie Germano charakterį.
Dabar jis nežinau, ką gali padaryti. Ar pasidaryti. Tu irgi turi charakterį. Ir patirtį. Galėtum jam padėti susivokti. Bet žinai, man kažkaip atrodo, kad jam visai nereikia. Tu mano patarimų ir pagalbų. Leonai, negi taip dar nieko ir nesupratai. Germanas tavo sūnus. Ką? Ką tu pasakei? Man dar šiandien žadėjai paruošti pavyzdinę sutartį. Taip, aš žadėjau dar pažiūrėti kelis punktus, tada persiūsiu. Gerai, aš tau dar vakar parašiau, į ką reikėtų atkreipti dėmesį ir akcentuoti. Taip, aš mačiau. Ačiū. Palauk, Rūta. Gal pasikalbam? Apie ką? Apie darbą? Ne. Tada, manau, neverta. Klausyk, aš nesuprantu, kuo tu išėjai iš tos kavinės. Aš gal įskaudinau tave, aš nežinau, man galvoje netelpa. Mindaugai, pradėkim nuo to, kad mes esam kolegos, taip? Ir tuo viskas pasakyta. Apskritai, nelabai gražu yra juodinti savo šefą. Gerai, aš sutinku, aš gal per grubiai pasakiau. Atsiprašau, bet tai tik tiek. Tai reikia pasirinkt, su kuo ir apie ką kalbėti. Klausyk, Rūta, tu man patinki, aš tiesiog stengiuosi parodyti tau savo dėmesį. Aš stengiuosi tave apsaugoti. Nuo ko? Nuo Germano, jisai nežiūri į tave rimtai. Tai tik tai kalbos. Beje, jeigu jomis tikėti, tu irgi ne pats rimčiausias tipas. O ko šitą, kaip aš turėčiau suprasti? Ką galvoju, nežinau, kad nori įtraukti mane į savo sąrašėlį. Kokį dar sąrašėlį? Ką tu čia šneki? Kokį dar sąrašėlį? Kas tu šviečia pasakė? Koks skirtumas, kas pasakė? Kalbos iš niekur niekada neatsiranda. Aš prašiau tavęs grįžti. Maldavau su ašaromis. Tugi nesakėjai, kad tu esi nieši čia. Aš būčiau viską metęs ir tuoj pat sugrįžęs pas. Norėjau, kad vestų mane iš meilės, o ne dėl vaiko. Išpatė, koks idiotizmas, ką tu šneki, Eugenija. Nu kaip tu galėjai šitaip su manim pasielgti, apie vaiką pagalvojai? Tada nieko negalvojau. Atleisk man, Leonai. O kai supratau, kad pasielgiau kvailai, jau buvo per vėlų. Patikėk. Nebuvo lengva tuos ilgus metus žiūrėti į mūsų sūnų ir matyti tave. Ir kaip aš beprotiškai tave mylėjau. Eugenija. Eugenija. Bet juk tik tai pusė žodžių. Ir mes galėjom būti laimingi. Taip, Leonai. Bet laiko neįmanoma atsukti atgal. Sveikas, broli. Naujai iškeptas milijonierius. Gal gali paskolinti pinigų? Paklausyk. Galvo, ką nori, bet aš tau turiu pasakyti. Mes su Brigita. Ką? Ką jūs padarėt? Elona! Drabužius! Rūta, palauk, mums reikia pasikalbėti. Aš prašau, klausyk, pasikalbėkim, gerai? Leisk man praeiti. Aš prašau, Rūta,
Labas rytas. Labas rytas. Labas rytas. Va, prašau, čia yra Kaunecko Group akcininkų sprendimas. Nuo šiandienos aš esu šių įmonių prezidentė. Rūta, aš ir tau turiu naujienų. Taip. Mums nebereikia tavo paslaugų. Tu atleista. Ir taip. Brigita, aš manau, kad mums nereiktų taip skubėti su... Oi, oi, apsiverksiu tuoj. Gynėjas atsirado. Nereikia jai tavo pagalbos. Ir manau, kad nenori jinai patekti į tavo kolekciją. Tai čia tu prišnekėjai šitų nesąmonių? Gal ir prišnekėjau, gal ir ne. Kas dabar yra? Klausyk, jeigu tu nenorėsi daryti taip, kaip aš liepsiu, tai žinok, yra pilna teisininkų. Pilna. Pakampiais. Aišku tau ar ne? Išdurnėt galim. Gerai, pasiūk į postą vėliau. Sveiki. Sveiki. Aš norėčiau rasti Germaną Kaunecką. Kas jūs toks? Mes susitarę. Ketvirtas aukštas. Greitai gaudysi. Klausyk, tai pasirūpink asmeniškai, gerai? Jeigu Germanas pasirodytų, tegul apsauginis jo neleidžia į ofisą. Gerai? Supratai mane ar ne? Tai čia perversmas. Ne tavo reikalas. Tiesiog dirbi arba ne? Kas moka, tam ir dirbi. Na, žinau, tu mėgsti šiltas vietelės. Man ne pinigai. Tu pati žinai, ką aš tau jaučiu. Oh, nereikia čia seilintis dabar. Tu dėl Germano pasirūpinsi? Pasirūpinsiu. Atleiskit. Taip. Kur aš galėčiau rasti Germaną Kaunecką? Tiesą sakant, pats su juo norėčiau pasikalbėti. O beje, jūs esat... kas? Nu, sakykim, jo verslo partneris. A. Nu, tuomet pabandykit kitą dieną. Šiandien abejoju, ar jį čia rasit. Kur? Pašaliniai į ofisą neįleidžiami. Tu žiūrėk, kad pas to nepasidarytum pašalinių asilę. Nebijok, nepasidarysiu. A tu suvoki prieš ką raunės? Prieš ką? Prieš carą, kurį tėvas paliko pliką, kuris nieko neturi. Germanai, tu lūzeris. Tu atleistas. Klausyk, ei gražiuoju, o tai išmesim į gatvę kaip kokį šunį. Sakai, kaip šunį? Per maži tavo kiaušiai, kad prieš mane šokti. Neblogai. Atrodo, Germanas turi rimtų problemų. Manęs niekas niekada neatleidžia. Kur ta kalė?
kitoje dalyje. Brigita neturi patirties. Ir aš nusprendžiau atiduoti Germanui savo akcijų dalį. Tikrai? Aš dar nesu aš, aš neturiu Lukos, aš negaliu sustoti. Be to, Brigita pati to nežinodama susilpnino Germaną. Prarandi visą ryšį su Germanu. Aš esu įsitikinus, kad jisai man paskambins. Ką jūs darot? Juk jūs tik vienas kitą ryte turit. Robertai, tu išdavėj brolį. Kaip tu drįsai? Kaip ir aš neturi mamytės, bet jai blangiau, nes mano mamytė dar gali parvažiuoti, jos ne.